Tai šiandien aš jūs pamokysiu, kaip programuoti su CSS. CSS yra kaip viskas, kas atrodo. Tai ir dar. Jeigu jūs nežiūrėjote mano praeitos pamokos, tai šiandien nieko nesuprasite. Tai jeigu nežiūrėjote, tai eikite pasižiūrėti. Tai gerai. Tai tada pirmiausia, mums reikia susikurti naują failą ir jį pasivadinti kaip norime. Programa. .html. Pirmiausia, reikės HTML. Aš jau turiu HTML. Programos.html. Ir Enter. Tada reikės dar vieno mums failo. Programa. Ir dabar jau ne .html, o .css. CSS yra absoliučiai skirtinga kalba, labai skiriasi nuo HTML, bet vis tiek reikalingas HTML. Tai pirmiausia, pasidarom šauktuką ir pasivadiname šitą CSS pamoka. Ir susikuriam pet tagą. Arba bet kokį kitą, kokį jūs norite. Nėra skirtumo šiaip. Beveik, tik tai ne img ir ne atag. Tai ir dabar jau mums reikės prisidėti klasę. Rašysite class ir pasivadinkite kaip norite savo šitą patagą. Aš pasivadinsiu patagą. Ir tada eikite į savo CSS ir parašykite taškas ir tą klasę, kurią jūs pritaikėte. Tai pas mane patag yra. Ir dėkite va to tokius skliaustus. Jokių būdų ne va tokius va, nes tada parodysiu tai tokį, dėl to dėkite va tokius. Dabar va čia mes rašysime skriptą. Tai galima parašyti color ir kokią norit spalvą. Aš tarkim noriu red. Bet viską čia reikia rašyti angliškai. Ir jeigu jums nepatinka spalva, tada galite užvesti ant jos pelę ir jums išmes va tokį, kuris galite pasirinkti, kokią norite spalvą. Tai man šiaip tinka ir po to va, kai jūs pasirinksite, jums parodys va tokį va. Kodą. Jo nelieskite, nes tada sugadinsite. Tada išsavinkit šitą CTRL-S, tada nueikite į šitą ir išsavinkite irgi CTRL-S. Ir dabar mums reikia sujungti tuos du failus. Parašyti link dvitaškis CSS ir jums išmes va tokį. Tada ištrinkite tą style ir rašykite savo pavadinimą to CSS failo. Programa. Programa. Išsavinkite CTRL-S. Ir dabar eikite čia. Pirmiausia, mums reikia revealing file explorer ir pamokos. Kol kas yra tik tai CSS pamoka. Šitas CSS dar nieko nepadarė, nes nėra kam ką padaryti. Reikia čia įrašyti kažkokį tekstą. CSS. Ir išsiaip. Einame čia, reloadiname ir va atsirado raudonas. Nes mes pritaikėme jam spalvą red. Tai va. Tada yra font size. Font size. Ir čia galite pasirinkti. Arba large, medium, small x, large x, small ir taip toliau. Arba jūs galite rašyti, tarkim, šimtas, ne šimtas, pardon, 10 em. Arba pikselių, arba procentų. Tada išsaivinam. Einame čia, reloadiname ir jisai labai padidėja, nes mes padarėme netgi 10 em. Taip galima padaryti labai dideliu šriftu. Aš gal pasidarysiu 5 em. Ir saivinam, žiūrime. Okei, okay, va. O toks va geras. Tada galime font style. Font style.
Ir jūs galite pasirinkti kokį norite. Man italik patinka. Strla S. Reloadinkit ir va. Gavusi pašvirės, nes mes uždėjome font style italik. Yra ir daugiau jų. Bet aš dabar tinkau. Tada yra font family. Ir čia va yra tokių daug. Tai čia kiekvienas šitas padaro skirtingą kaip irgi šrifto dalį. Tai pavyzdžiui, verdam. Išsivinkit. Reloadinkit. Ir va, koks gavosi pasviręs verdamo stiliaus tekstas. Tai va, tai čia yra tekstas. Tada, jeigu norite, kad kažkas pasikeistų, rašykite taškas, vėl tag, toksai, ir tada enter, ir rašykite, kas norite, kad pasikeistų. Pavyzdžiui, font size bus 3M. Tada bus color, bus aqua, tarkim. Tada bus font style bus oblique ir font family gal paliks tą patį. Strla S, būtinai, reloadinkit. Matote, beveik niekas nepasikeitė. Tiksliau, pasikeitė. Nes aš neparašiu vieną dalyką. Jeigu taip parašysite, tai plus. Bet reikia parašyti dvi taškis. Hover. Išsaivinat. Jeigu parašyte dvi taškis hover, tada veiks. Va, atsirado to toksai. Ir kai jūs užlipsite su peliu ant jo, jisai sumažės. Arba, va čia va. Nes jeigu jūs pasvastėt CTRL SHIFT I, jums parodys va to tokį va, arba turbūt, kad ne tokį va parodys, o parodys toj. Turbūt, kad jums parodys va to tokį va. Ir šitas va reiškia va. Jeigu jūs užauvelinsit ant šito, jūs pamatysite, kad patak drėkiasi per va šitą. Tai jeigu jūs užauvrinsite ant to va mėlino, tada taip ir gas. Tai va. Užtenka ant mėlino hoverinti ir tada pasikeis viskas. Jeigu nenorite, kad tai būtų, parašykite float left. Išsaivinkit. Likite čia. Reloadinkite. Ir va dabar va jisai sumažė. Jeigu uždėjote float left. Jeigu dėsite float right, jisai į dešinę pusę nučiuoš, nuskris į dešinę pusę automatiškai ir irgi neliks to mėlyno, va, nieko nenutinka, nebent užaurinu, va, tai jau. Ir labai striginėja pelė, taip gaunasi, nes tada gaunasi, kad jisai nesupranta, nes čia kaip ir nėra teksto, bet kaip ir yra tekstas, nes kai nebėra teksto, su nebehaurinu to dalyko, va, jeigu nustojate jidinti ir jau žaidinate ant to, tada viskas gerai. Tai va, tai tiek iš CSS tekstui.